Cuba agli Stati Uniti d'America. Iš Kubos į Jungtines Amerikos valstijas. Tai buvo daug reiškiantis perėjimas, tai tiltas, kuris, ačiū Dievui, atstatomas. Anot popiežiaus, Dievas visada nori statyti tiltus, mes statome tiltus, o mūrai visada subyra. Piligrimystė 8-ojo pasaulinio šeimų susitikimo proga. Virtusi kelionė į Jungtines Amerikos valstijas, Jungtinių tautų būstinę ir Kubą. Šio trečiadienio audiencijoje popiežius kalbėjo apie savo 10-osios apaštalinės kelionės etapus. Minėdamas Kubą, Pranciškus vylėsi, kad jau netrukus pilnai išsipildys Šventojo Jono Pauliaus II linkėjimas, kad Kuba atsivertų pasauliui ir pasaulis Kubai, ir kad kubiečiai, kaip ir bažnyčia Kuboje, žengtų laisvės orume keliu. Kalbėdamas apie Jungtinės valstijas, popiežius priminė etapą Vašingtone, kuris kreipėsi šalies lyderius kongrese ir kanonizavo Junipero Serra, džiugų Kristaus apaštalą Kalifornijoje. Niujorke popiežius aplankė centrinę Jungtinių tautų būstinę ir kreipėsi pasaulio lyderius, drąsindamas tokiai pasaulio tvarkai, kuri remtų plėtrą, mažintų atskirtį ir gerbtų aplinką. Taip pat aplankė Ground Zero, memorialinę erdvę ir aukojo mišias. Kelionės viršūnė tapo pats šeimų susitikimas Filadelfijoje. Didžiulis šeimų festivalis, kuriame buvo liudijama, kodėl verta gyventi šeimoje. Šį trečiadienį popiežius pridūrė, nes šeima darniai suderina asmeninį ir bendruomeninį matmenį, nes išgelbsti ir nuo vienišumo, ir nuo suvienodinimo masėje, kurie vienas kitą remia. Ir šiandien yra dvigubas iššūkis. San Junipero mostra la strada della gioia, andare e condividere con gli altri l'amore di Cristo.